Taigi, sveiki visiems vis ir šiandien mes esam vėl prie projekto Edvis žaidžia fanų kurtus mapus ir pastarį kartą mėgame mapas numeris 3. Ir šį kartą mes esam prie dviejų arba trijų naujų mapų, aš nežinau kiek laiko užtruks, kol perrašysiu du mapus, tai vat ir žiūrėsim. Informacija. Sveikas, kuriu tau šį mapą, kuriu pirmą kartą dėl kažko labai gero nesitikėk. Mapas tas per dvi dienas, kūrėjas Benas Tuneks. Gerai, nustatymai. Eik išsimiegoti ir užduotis. Na, o dabar apsisuk ir reiktoriu. Gerai, bet prieš tai turim Diamond kardą, maikutį, radžio šalmas, šortai ir Nokia 330 versijos batai. Gerai, greit užsimetam visą šitą. Turim šiaip mėsos, na, biškį papildomą dar mėsos turim. Ir porą golden obaliukų. Gerai, užduotis. Eik miegoti, sakė. Pirma užduotis lyg ir. Gerai, ir taisyklės. Nenaudosi gimų pirmas, negriauti ar dėti blokų, nufilmuoti mapą, linksmai praleisti laiką. Gerai. Įdomi vieta. Kiaulės. Na, kaipgi be labirinto. Labirintas. Labirintai nėra labai gerai, bet nėra ir labai ir blogai. Hebra, žinokit, mamu, tokia yra dilema. Aš būna, kai tokius vietas pagreitinu, gaunu komentarų. Man neįdomu, kai tu pagreitini fanmapą, ne? Realiai, ką tik perėjau, bet puteva ir realiai saugot, yra žmonių, kurie man savo, kad jie nepatinka, kai aš pagreitinu, bet jeigu aš nepagreitinu video, gaudos, žinau, kad pusvalandžio laiko. Kada vyko Žalgirio mūšis? Šitą būna labai dažnai. 30, 40 yra. Jau čia bus kas toksai, Benas Tuneks. Kas sukūrė bus jo? Benas Tuneks, va. What? Kokie mano mėgstamiausi gameriai? Skrepis L2, man atrodo, kad skrepis buvo tiesiog skrepis, nebuvo L2. Spėjau, imsim šitus tris. Op, surask 7 ir atstum. Ir vieną matau, ir vieną, ne? Jeigu aš čia užtrukčiau 10 minučių, hebra, žinokit, aš paprastai pagreitinčiau, ne? Bet kažkaip man dažnai nepatenkintų, bet kadangi aš ją neužtrunku labai ilgai, tai galbūt nepagreitinsiu, galbūt turim jau 5. 6 net jau turim, o 7 irgi turim. Ir šį kartą kažkaip greitai paėm. 3, 4, 5, 6, 7. Fancy. Klaustukai. Nieko nematau. O. Nebijok, tai lengva. Wow. Ta prasme, aš tokių dalykų nebijau. Tiesiog, kad... man parkūras kopičiai realiai apskritai nėra blogas dalykas, nes nėra canceris. Galvojau, kad nebus... Galvojai, kad nebus parkūro. Lydėdi. Sėkmės. Na, kopečios irgi buvo parkūras, tai teoriškai parkūras jau buvo. Gerai, bet čia, aišku, akivaizdžiai yra sunkesnis. Ap, biškį paėmė kažkada iš mano mapų. Realiai šitą dalyką aš kažkada grinai ant savo mapų irgi dariau. Ir įtartiniai aš jį pats būsiu galvojęs. Na, aišku, čia net nėra ką stipriai galvoti realiai, bet... Still, aha. Čia nusimato problemų. Gerai. Mes esam vėl ant balto, vėl čia. O, paėjo. Jo. Ten buvo lubos. Kaip man šitas šuolis nepatinka, gerai, čia yra lubos. Jop. Gerai, jop. Čia net nereikia pašaukti, gerai. Gerai. Apčia. Man atrodo, bus patogiau, jeigu aš taip darysiu. O dabar klausimas, kaip man čia bus patogiau. Galbūt darom taip jolo. Ne, jolo reikėjo, nereikia daryti jolo. Nereikėjo. Gerai, čia tai patogiau yra pro šitą pusę, o va čia tai jau reikėjo taip, nu va, iš tiesų reikėjo man prieš tai padaryti. Nematomas labirintas. Hebra, aš ant tokių realiai net nežinau, ką man reikia ir sakyti, kai buvo nematomi labirintai. Bet aš jau tiesiog mėgstu pagreitinti, kadangi... Bet tai jeigu čia palaukit, yra akli... Ką dar nėra čia? Aš nesuprantu, kur einu. Jis netrodo labai didelis, bet hebra, aš nesigaudau, ką aš čia darau. Na, aš esu arti išėjimo, tai tikrai. Gal, jau, yes, gerai. Jeigu nori, pažiūrėti, kaip tai veikia. Kaip kas veikia. Ai, tu šitaip darėjai. Galvau, kad čia darėjai su tais, kaip jie, barjer blokai, čia tik čia yra kilimai gyva. Realiai jau, aš matyčiau, kaip barjer blokas, jeigu taip žiūrėčiau, čia įrodo tos kontūrus. Na, kita užduotis. Surask mituką. Radau.
Labai greit pirmą radau, bet čia yra dar antras. Gerai, čia galbūt ir sunkiau. Nors neturėtų būti labai sunku čia irgi. Aha, tikriausiai bus kažkur tai čia. Jep. Oh my gosh. Pilna kambarį mygtukų, seriously. Op, radom. Labai lengvas parkūras. Rodo eiti į ugnį. Ai ne, į lovą. Rodo eiti į lovą, ne į ugnį. gerai, išsimiegojom. Wow. Labai fucking lengvas parkūras. Okay. Labai lengvas parkūras. Surask svirtį ir išėjimą. Ir radau išėjimą. Tai gal kaip atsimint. Ranka ir žmogus yra išėjimas. Jos. Gerai, radau svirtį. O išėjimą jau buvom radę prieš tai. Tai buvo ranka su žmonėm. Ten va. Rankas už žmonėm buvo išėjimas. Uop, uop, ir uop. Žinau, tau atsibola, bet užtat tai lengva. Kas lengva? A, ne, šitą realiai nėra atsibodus. Užduotis labai daug stipriai, tai yra, nu ką žinau. Bet iš ties tai nėra sunku. Kas yra gerai pasakyta. Taip, meri, dar truputėlis parkūro. Gerai, šį kartą kopičių parkūras vėl. Šį kartą biškai rimtesnis, bet nežinau, ar labai stipriai, netrodo labai stipriai rimtesnis. Šitaip, aha, galvos netrenks, ok. Kurį pasirinksi? O yra skirtumas? Pagal mane, raudona lava, mėlyna vanduo, aš renkuosi mėlyną. A, gal tai ir padėjo. Raudona lava, mėlyna vanduo. Gerai. Man atrodo, taip ir yra. TNT runas. Ar čia dabar smėl paslėptas kelias, ar TNT runas? Kadangi tai yra du skirtingi dalykai iš tiesų. TNT run ir paslėptas kelias nėra tas pats. Ir kadangi aš lyg ir nemačiau čia lovos, mačiau visgi lovą. Tiesiog man reikia čia išsimiegot ir tada galėsiu easy perėgti. Lyg ir. Tikiuosi. Ką bandom? Nepaėjo. Labai nepaėjo. Na ką, eisim normaliai, spėjau. Eisim normaliai. Gal perbėgsiu, bandau. Yes, perėjau. Paėjo. Man reikia išsimesti šitus dalykus. Gerai, ir opa. Sveikinu perėmino mepą. Įvertinu vieną iki 10. Atsiprašau, jeigu mepas buvo per trumpas. Linkiu sėkmės YouTube'e ir gyvenime. Noriu tai mapą nulenks svirtį. Gerai, nulenksiu. Gerai, noriu. Įvertinu, kai jis 8 tą mapą. Ir hebrite, einam mes prie antro mapo. Hebra, žinau, kad šitą mapą aš jau turiu senai iš tiesų, ne? Bet aš jį tik pabandžiau pajungti šiandieną ir žinau, kad jis atrodo žiūri awesome. Čia yra mapas, kuris reikalauja iš tiesų custom resource pack'o. Ir aš jį turiu įsimetęs, bet jis yra senos versijos, kas yra negerai. Jis yra, va, toksai Vistera pasisveikinimai. Taip, tas šis mapas pasisveikinimai, būnas jisai. Tai užsimesim ir jo mepas. Akivaizdžiai čia yra daug youtuberių galvų. Atpažįstu, palauk, kad galiu pasakyti kiek. 1 2 3 4, na 5 6 7 8 9 9 atpažįstu iš čia. Test, daina no copyright, test. Čia yra diskas paleski, jei girdi dainą, kurios Minecraft'e tikrai nėra, tada gali žaisti toliau. Jei girdi Minecraft dainą, reiškia, aš atblogai su tekstur pack. Ir dabar gali išjungti iš mepo, tiesiog vieni mano perėti mepo. Tikiuosi, viskas veikia puikiai. Labai tyliai, palaukime, dabar reikia pasigarsti, man atrodo. Ha, iš tiesų girdžiu kas ta muzika. Dabar Minecraft garsai labai garsus. Informacija. Info ir tikslas. Gerai, info. Labas, taigi pabandžiu sukurti kažką kitokio. Iškart perspėjau, map nebus ilgas, bet tikiuosi savo
išskirtinumu bus vertas dėmesio, sėkmės. Taisyklės ir taip aiškios. Tikslas. Labai paprastas. Išgirsi keletą YouTuberių pasisveikinimų, ar sugebėsi juos atskirti. Pradžiai bus skirta 10 kambarių. Tikrai nesunku, tačiau jei suklysi viename, teks viską pradėti iš naujo. Gerai, tai žinokit, čia bus kaip ir YouTuberių testas daugmaž. Labai tingėjau tokią sieną atkartoti visur storiukas. Ok. Kalnas YouTuber mapas, atpažink YouTuberius. Gerai, Nuru vienas. Sveiki, berniukai, mergaitės, su jumis sveikinasi vėl. Ir šiandieną mes žaidžiame. Palaukit, man reikia dar kartą paklausyti. Ne, man reikia žinokit tos keltas toks saunas, langai žvyk nieko negirdžiu. Patrysim kokius 8% ir klausom. Sveiki, berniukai, mergaitės, su jumis sveikinasi vėl. Ir šiandieną mes žaidžiame. Esu beveik įsitikinęs, kad čia yra meškis. Davai. O, pataikiu, gerai, hebra. Antras, pažiūrėsim, ar pažįsti lietuvius, kurie kuria angliškai. Hi, my name is... Man atrodo, čia būtų, hi, my name is Mr. Apolas. Arba RTS. Nežinau, kas toks yra rakūnas. Čia gali būti arba RTS, arba Rapolas, aš renkuos Rapolą. Yay! Na, o kaip su merginom? Čia yra tikrai ne Angelė, čia yra tik... Nežinau, kas ta Sima. Čia gali būti šita, kurios galva yra random. Visgi ne. Gerai, pirma buvo Meškis, antras buvo Rapolas. Čia tikriausiai šita Itsima. Aš nežinau, kas šitokia yra, tai... Jep, čia buvo ta Itsima. Gerai. Nėra keturi. Davai. Hebra, nežinau, kas yra šitas. Šitas yra, man atrodo, jau senai iš dalies miręs YouTuberis. Man atrodo, jis net nebeitubina. Ir nežinau, kas yra šitas. Grinai man reikia spėt. Imam šitą. Suklydau. Ir čia galėjo būti Worms? Worms buvo, ha. Nežinau, gerai, nr5, davai. Sveiki visi, su jumis. O, su jumis. Šiandieną mes žaidžiam. Dariu, tai tikrai visi žino, sveiki, su jumis Darius. Arba sako, kaip sako, ar sveiki su jumis Minecraft, kaip jis sako, nežinau realiai. Minecraft ar Darius, gerai, čia buvo tikrai Darius. Jeigu čia bus Džeika, tai Džeika tikrai atpažinsiu. Sveiki visi čia, ir šiandien. Čia yra tikrai begėdis, čia aš tai irgi žinau pasveikinimą jam. Turim Valenas. Skrepis ir Cernas. Davai. Number 7. Sveiki! Ir ačiū, kad nesingai. Sveiki! Ir ačiū, kad nesingai skrepia televiziją, kažkas tokio. Aš šitą žinau, kad atsimenu nuo žiauriai senai. Čia tikrai skrepia televizija buvo, čia tikrai tikrai buvo skrepis. Davai. Ką turim darom? Aš anksčiau skrepį žiauriai daug žiūrėdavau, bet taip super daug. Sveiki, čia vėlgi esu. Ir net dabar vėlgi žiūrėjau. Čia man rodos Arija. Gerai, op, vos nepaspaudžiu. Nr9, čia biški gali apkursti. Gali apkursti, perspėj. Na kągi, hebra, šiandien su manim. Tai yra tikrai ne Darius, Darius jau buvo. Tai yra tikrai ne vėjas, tai bus šitas. O ką šitas, aš neįsivaizduoju. Deivoska. Pirmą kartą girdžiu, kad ir kas tu esi, bet tai va, tai va. Ir gerai. Tai trys mano galvos yra. Sunkiausias lygis, nemanau, kad perraisi. Hebra, jeigu čia būsiu, aš bus labai keista savo girdėti realiai. Taigi, sveiki. Ir šiandieną mes esame... Man kaip keista yra savo girdėti blogą. Pasileisiu dar kartą, kadangi aš nesu tikras. Netgi pasigirsinsiu soundus. Taigi, sveiki. Ir šiandieną mes esame... Aš tikrai nežinau, Hebra, kas čia galėtų būti. Neįsivaizduoju, galbūt šitas va, jobalas, kad ir kas čia per jobalas yra. Sprendžiu, kad šitas. Ir taip, dėkui žaidė mano map, bandžiau kažką įdomesnio sugalvot, bet ar man pavyko pasakysi tu. Aišku, įvertinam nuo 1 iki 10, vertinu tikrai 10, kadangi nieko panašaus lygi šiol nesugavęs. Ir čia yra vienas unikaliausių mapų, kokį sugavęs. Aš žinau, kad tokių tikrai yra angliškų versijų, ne? Yra daug šansų, kad paėmė anglų versiją ir ją sulietumino, ne? Tai čia yra, na, nieko blogo, realiai, padarė lietuvišką versiją. Ne tai, kad sulietuvinam, bet perdarė apskritai į kitą versiją. Tai yra įmanoma. Ir pirmą kartą kūriau tiesiukas užklaidas. Jei kada vėl neturėsiu ką veikti, galbūt sukūrus vėl kažką sugalvosiu. Gerai, sėkmės, Vistera. Vistera, tu žinau, kol kas sukūrei vieną labiausiai unikaliausių mapų, kokį esu gavęs, tai tikrai.
Ir tai yra žiūri asom. Aš esu labai, na, dėkingas, čia yra mygtukas. Gavau creative modą. Ir štai čia yra visokie kambariai, kur mes buvom. Ir kas čia yra? Čia yra kažkoks mechanizmas su chestu ir kovam blokais. Time set, čia yra time set iš tiesų. Ir daug labai youtuberių. Na, hei, prašau, kad šiam kartu buvo kaip viskas, taigi, dėkui žiūrėt. Nu, buvo dvis ir... Visa gera.